Gausios ugniagesių pajėgos trečiadienio vakarą skubėjo gesinti gaisrą kilusią Vilniaus universalinėje parduotuvėje. Apie 18:50 buvo pranešta, kad parduotuvėje pasklido dūmai. Į įvykio vietą nusiųstos gausios ugniagesių pajėgos. Mažiausiai 7 gaisriniai automobiliai. Atvykus gelbėtojams šie patvirtino, kad jaučiamas dūmų kvapas ir iš karto pradėjo žmonių evakuaciją. Maždaug po 12 minučių gaisras jau buvo lokalizuotas. Kaip ir spėta iš pradžių, gaisras kilo batų taisykloje. Čia degė kažkoks įrenginys. Ugnis nespėjo išplisti. Žmonės pirminiais duomenimis per incidentą nenukentėjo.